aš tik nesakysiu, kad neįspūdingai nusileidau. Jau tik nesakysiu, kad neįspūdingai nusileidau. Turka man du kartų užgeso buvo, nuo kalno leidžiu, tai paskui jau aš jau žinai. Aš per veidrį užmetu, lempa kažkur dėk. Aš supratau, supratau, supratau. Tu čia mane negerai užvažiuoji, parvažiuoti iš ten, labai išėjau. Supratau. Atvirėlį, uždelpėjai toli. Dar? Uždelpėjai. Ko tu nori? Malmat. Jo? Stovės ir stabdau. Jo. Aš neduodu mušiausiai pasvarysti. Ir tave mėtų. Gėlinį čiuošką. O šitie sukės. Bet aš tai filmavau.